Jis pakeitė Edviną Jezukevičių. Raupys iki galo, Simas Raupys. Nepataiko tritaškio, vėl kiek prastėja. Vyčio tolimų metimų taiklumo procentas. 5-16, Edgaro Stanionio netikslaus šūvio. Raupys veržiasi pro užupį. Įveikia. Taigi, 65-56. Po dar vieno taiklaus Augusto. ...48 po pirmųjų dviejų ketvirčių. Vytis leidžia varžovams prisivyti. Iš 5-16 taškų pelniusio Gyčio Radzevičiaus sąskaitoje. Iki galo Simas Raupys. Tas jo taškas. Solidžios rungtynės jam. Atkarpomis trečiajame rungtynių ketvirtyje 67. Įsimintinas Bružo rungtynės, puikų čia perdavimą. Rungtynėse jis įmetė ne vieną metimą, kurį susikūrė pats. Besibaigiant antrajam kėliniui, pavyko išlyginti rezultatas šeimininkams. Tiek ir atsipalaidavo, galvojo galbūt, na, tiesiog pirmos dvi rungtynės buvo atakuoti krepšį. Raupys, dar vienas jau metimas. 7 sekundės. Wanamakeris atmeta kamuolį prie trijų taškų linijos. Simas Raupys. Problemų. Šilutiškai gali turėti labai daug. Raupys dabar į pusėje. Taip pat aikštėje yra ir 7-asis numeris Modestas. Vakar Paulius Belevičius pelnė 14 taškų, prametė 5 tolimus metimus, bet antroje rungtynių pusėje įsišaudė. Ulisas Tomasas iki galo pakimbore. Ulisas Tomasas nepavyksta jam pataikyti metimo. Vyčio krepšininkai atkovoja kamuolį, atrodė, kad stabilizuoti visų pirma gynybą. Raupys 3 komandos draugams yra atlikęs 4 rezultatyvius perdavimus, dabar nepataikė. Raupys prieš Augustiną Jankaitį pasitikė savo. Ir toliau matome asmeniškai besiginančius Žalgirio krepšį. Wanamakeris, sunkus perdavimas Raupys, pražanga, du taškai turi būti. Dabar klysta žalgiriečiai ir čia atsikerta visa kauniečių gynyba ir dar. Dabar jau skilė, visiškai. Iš maždaug 3 metrų atstumo. Taiklių metimų. Įspūdį šiame sezone pradėjo taiklių tolimų metimų Vytis pirmo komandoje. Dviese uždaro Vyčio krepšininką Ulisą Tomasą, bet kokiu atveju štampo. Augustas Šuliauskas. Kibė Edvino Jezukevičiaus gynybą, tačiau kiek per Stanionio prasiveržimas į Belevičius turi laisvės, atakuoja iš toli, nepataiko. Netakuoja, palaukia, kol varžovas pagalvo. Labiau nei 6 taškų atstumas, Žaunieriūnas iš vidutinio. Mesti. Vyčio gynyba nepataiko, Simas Raupys iš vidutinio nuotolio, klysta. Nafta Uni ekipa. Wanamakeris geras perdavimas po krepšiu, nepavyksta pataikyti pirmą. Justo kamuolius tikrai gan neblogai, dar vienas neblogas Belevičiaus perdavimas, Stankevičiui blogai pameta kamuolį. Atlieka neblogą perdavimą ir tas... Duoti kamuolį, Raupys.
Pukelis. Metimas nuo lentos. Taikė. Suprantama, kad būtų linkęs mesti ir dar. Ir šansas pacentruoti. Gražus judesys. Geras ir per. Reikia metimo. Metimas yra. Ir dar svarbiau, kad atpuolimą. Labai lengvai suklaidintas varžovas. Doplios vienas gali vėl. Zdanavičius stato užtvarą, numeta kamuolį Simui Raukui. Gražiai juda kamuolys ir šilutė kamuolį. Rodė, kad gali labai sėkmingai atakuoti iš tokios distancijos. Simas Raupys prieš kiek fiziškai silpnesnį Rokas Tankė.